Kiekvienais metais oro transportas tampa vis populiaresnis ir jo naudojasi vis daugiau žmonių. Didėjant keleivių skaičių kasmet vis atsiranda daugiau keistuolių bandančių pro apsaugą su savimi gabentis ir prasinešti vis keistesnių dalykų į lėktuvą. Apie tokius atvejus šiandien ir papasakosiu. Mirusios gyvatės. 2007. Atlantos tarptautinis oro uostas. Vyras, parskrendantis iš Pietų Korėjos, įregistravo lagaminą prikimštą stiklainių, kuriuose buvo mirusios naudingos gyvatės. Kam jos vyrui buvo reikalingos, informacijos nėra. Galbūt tai kažkoks religinis dalykas. iPhone kostiumas. Kinijoje buvo sugautas žmogus iš Honkongo apsiklijavęs 94 iPhone telefonais. Genijui, žinoma, nepavyko praeiti pro metalo detektorių, o jis sakėsi norėjęs parduoti telefonus didesnę kainą svetur. Skaistumo diržas. Čia nelabai nusikaltimas ar bandymas prasinešti kažką nelegalaus. Tai tiesiog keista. Moteris iš Didžiosios Britanijos viešėjo Atenuose. Bet Atenų oro uostas skrendant atgal, jai niekaip nepavyko praeiti pro metalo detektorių. Pasirodo, ji buvo apsivilkusi metalinį skaistybės diržą. Kad vyras būtų tikras, kad ji kelionės metu jam bus ištikima. Jai buvo leista skristi atgal į Londoną su piloto atsakomybe. Man kartais atrodo, kad mes pamažu grįžtame į viduramžius. 8-metis berniukas. 8 metų berniukas buvo rastas įsmukęs į lagaminą skrydyje iš Maroko į Ispaniją. Berniukas vardu Abu buvo rastas prastos būklės. Lagaminą vežėsi apie tai nieko nežinanti 19-metė mergina. Jai sumokėjo berniuko tėtis, kad jį vežtųsi tą lagaminą, nežinodama, kas buvo jame. Žmogaus akių oboliai. 2007-aisiais Londono Stansedo oro uosto apsauga rado 10 žmogaus akių obolių, plūduriuojančių stiklainyje. Viešai niekas nepaskelbė, ką su jais darė toliau ir kam jie priklausė. Beisbolo lazdos Lucille replika išvaikštantis numirėliai serialo. Ši beisbolo lazdos replika iš vieno populiariausių serialo buvo rasta Hartsville Jackson Atlanta tarptautinėme oro uoste. Spigliuota vila aplink ją buvo netikra, tačiau apsauga vis vien konfiskavo šį ginklą. Mirusio kūnas. 2010-aisiais moteris iš Liverpoolio buvo suimta už pasikesinimą prasinešti mirusio žmogaus lavoną į lėktuvą skrendantį į Berlyną. Moteris su drauge taksi atgabeno patėvio kūną į oro uostą. Pasodino 91 metų vyro kūną į vežimėlį, uždėjo jam akinius nuo saulės ir tikėjosi, kad niekas nepastebės. Tačiau abi jos buvo suimtas. Bazuka. 2013-aisiais antrojo pasaulinio karo eros bazuka buvo rasta viename bagažų – Chicago O'Hare oro uoste. Apsauga nežino, ar ji buvo įdėta pervežimui ar pasikesinimui, bet genijus keleivis padėjo ją ant visų savo daiktų ir drabužių viršaus. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.